Jei būtum vabalas maldininkas, socialiai būtų priimtina, jei prarytum savo partnerį. Erniui leistina žiauriai draskyti kitus gyvūnus. Jei būtum panda atsivedusi dvynukus, būtų normalu palikti vieną, o kitą auginti. Tačiau žmonėms toks elgesys nepriimtinas. Sakytume, kad šitaip elgtis neteisinga. Kodėl žmonėms taip rūpi teisingumas? Biblija pateikia įdomų atsakymą. Pirmame skyriuje žmonės išskiriami iš visų kitų kūrinių, nes yra sukurti pagal Dievo atvaizdą. Dievo atstovai valdantis pasaulį pagal jo nustatytus standartus. Iš čia kyla pagrindiniai biblinio teisingumo principai. Visi žmonės prieš Dievą lygus, verti pagarbos ir kad su jais būtų elgiamasi teisingai. Būtų smagu, jei visi taip elgtumės, bet žinom, koks yra pasaulis. Biblija kalba ir apie tai. Mes nuolat kaitaliojam gėrio ir blogio apibrėžimą savo naudai. Siekiame išlikti. Kuo kitas silpnesnis, tuo lengviau juo pasinaudoti. Biblijoje tą vykstant matome asmeninėme gyvenime, šeimose, bendruomenėse, ištisose civilizacijose, kuriančiose neteisybę ir skriaudžiančiose itin pažeidžiamus. Tačiau tuo viskas nesibaigia. Dievas išsirinko Abraomą ir per jį įkūrė naują šeimą. Abraomas turėjo mokyti savo šeimyną laikytis viešpaties kelio, elgtis teisiai ir teisingai. Daryti, kas teisu, biblinis pasakymas, kurio paprastai nepasitelkiu, bet jis reiškia būti geru žmogumi. O ką reiškia būti geru žmogumi? Hebrajiškai žodis teisumas skamba sedekah. Jis reiškia etinį standartą, apibūdinantį deramus santykius. Elgtis su kitu kaip su Dievo atvaizdu, parodant pagarbą, kurios yra vertas. O žodis teisingumas hebrajiškai skamba mišpat. Jis gali reikšti atpildą. Jei apsivogiau, esu nubaudžiamas. Taigi, tačiau kur kas dažniau tas žodis reiškia atkuriamą į teisingumą. Pagalba labiausiai nuskriaustiesiems. Kai kurie tai vadina labdara. Tačiau mišpat yra kur kas daugiau. Tai skriaudžiamųjų užstojimas, ištisų socialinių struktūrų keitimas, užkertant kelią neteisybei. Teisingumas ir teisumas susijęs su nesavanaudiškumu. Biblijoje apie tai daug kalbama. Pavyzdžiui, Patarlių knygoje. Ką reiškia daryti, kas teisinga? Kalbėk už tą, kuris pats už save negali kalbėti. Ką tai reiškia pranašams, pavyzdžiui, Jeremijui? Gelbėkite nuskriaustąjį, nesielkite neteisingai, neskriauskite svetimšalio, našlaičio ir našlės. Psalmių knyga. Viešpats gina nuskriaustųjų teises, alkanus pamaitina, išlaisvina kalinius, o nedorelių kelius painioja. Nedorelius supainioja? Hebrajiškai žodis nedorelis skamba raša, kas reiškia kaltasis arba klystantis. Tai žmogus, kuris negražiai, nepagarbiai elgiasi su kitu kaip Dievo atvaizdo nešiotoju. Tai Dievui rūpi teisumas ir teisingumas. Taip, iš Abraomo kilusi tauta turėjo tą pademonstruoti. Izraelitai pateko į vergiją Egipte, kur su jais buvo neteisingai elgiamasi. Dievas išstojo prieš Egipto engimą ir išvadavo Izraelį. Tragiška ir ironiška yra tai, kad išvaduotoji tauta vėliau pati lygiai taip pat neteisingai elgiasi su saviškiais. Dievas siuntė pranašus, kurie paskelbė Izraelį kaltu. Jie buvo ne vieninteliai tokie, neteisybė išplitus. Kai kurie netgi sąmoningai ją skatina, nes gauna iš to naudos. O istorija byloja, kad įgavę galios prislėgtieji neretai patys tampa engėjais. Taigi visi, sąmoningai ar nesąmoningai, prisidedame prie neteisybės darbų. Net ir nenorėdami, visi kartais galime būti dėl to apkaltinti. Tai gali nustebinti, tačiau Dievas, reaguodamas į žmonijos neteisumą, nusprendžia įteikti dovaną – Jėzaus gyvenimą. Jis darė, kas teisu ir teisinga, ir mirė vietoj kaltųjų. Dievas paskelbė Jėzų teisiu, kai jis prisikėlė iš mirties. Jėzus suteikė savo gyvenimą kaltiesiems, kad jie, Dievo akivaizdoje, irgi būtų paskelbti teisėjais. Ne dėl savo, o dėl Jėzaus nuveikto darbo.
Pirmiesiems Jėzaus sekėjams Dievo teisumas buvo ne tik naujas statusas, bet gale keičianti gyvenimą, skatinanti elgtis kitaip. Dievui paskelbus žmogų teisiu, kai jis to nenusipelno, pagimdo jame troškimą elgtis teisiai ir teisingai. Tokia radikali gyvensena nėra lengva. Drąsu kitų problemas paskelbti savomis. Ta Jėzus ir turėjo omeny, liepdamas mylėti savo artimą kaip save patį. Tai įpareigojimas visam gyvenimui. Pranašas Michėjas sako, žmogau, ko iš tavęs reikalauja Viešpats? Tik daryti, kas teisinga, mylėti ištikimą meilę ir nuolankiai eiti su savo Dievu. Su jumis Džonas ir Timas. Ačiū, kad žiūrite mūsų filmukus. Šioje serijoje analizuojame biblinės sąvokas. Esame nepelno siekiantis projektas. Kviečiame paremti mūsų veiklą. Daugiau informacijos mūsų svetainėje. Išvertė Rūta Rušinskienė, įgarsino Rimas Macevičius.